Pavasarį šokam tarp pievos žiedų, vasarą džiaugiamės saulę. Žiemą nosytėmis gaudom snaiges, rudenį vėjojam lapus krintančius nuo medžių aukštų. Su meile už dangų daug platesnę. Spėk, kaip stipriai tave myliu. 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 Riešutinio kiškučio nuotykiai. Debesuota pieva. Tokia kaip ši, spindinčia rudens dieną viskas atrodo šviesiau ir daug spalvingiau negu įprastai. Riešutinio kiškučio pievoje laukia gausybė naujų potyrių. Viskas taip gražu. Ar dangus visada buvo toks mėlynas? Žinai, man atrodo, šiandien jis mėlynesnis. Ar ramunėlės paprastai kikena? Ne! Čia aš, riešutinį kiškutį. Sveika, laukinė pelytė. Ką veiksime? Ar nori gainioti lapus? Vakar gainiojame. Šiandien gal ką kito nuveikime. Nežaiskime savo įprastų žaidimų. Gal kopkime į aukštąją pievą? Atrodo, laukia tolimas kelias. Verta kopti, ten auga gervuogynai. Niam. Aš labai mėgstu gervuoges. Mūsų laukia puikus rudens dienos nuotykis. Laukia ilgas kelias. Užkopsime laukinę pelytę. Žingsnelis po žingsnelio. Gerai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 104, 105. Palaukit manęs. Tau pavyks. Užkopiau. Nagi, lietuoli, po žingsnelį. Ateinu. Mano kojos netokios jaunos kaip jūsų. Atkeliavom. Kaip gražu. Pažvelkite, oranžiniai akmenys. Taip, apaugę kerpėmis. Gervuogynas. O, gerybės. Kas paskutinis, tas dėmėtas grybinis. Gerai. Abu laimėjom, nes radom gervuogių. Daugybę. Kokia puota. Ką dabar veiksime? Tikriausiai turime grįžti. Dar spėsime gaudynės pažaisti. Nepagausi, nepagausi. Pagausiu. Pasilinksminkit. Pagausiu tave. Oi, atleisk, mėlynasis vabaliuk. Nepagausi. Pagausiu. Staiga pasidarė šalta. Pieva dingsta. Kur esi, riešutinį kiškutį? Pati turėtų mane sugauti. Nematau tavęs. Rūkas tirštėja. O, taip tirštėja. Man
baisoka, riešutinį kiškutį. Viskas gerai, laukinė pelytė. Būk ten, kur esi ir toliau kalbėk. Eisiu link tavęs klausydamasis, iš kur sklinda tavo balsas. Ką man sakyti? Bet ką, tiesiog kalbėk. Pievoje rūkas, gėlės pradingo. Pievoje rūkas, todėl sunku žaisti. Pievoje rūkas, beveik nieko nematau. Pievoje rūkas, dabar aš jaučiuosi mažytė. Sugavau. Labai džiaugiuosi, kad tu čia. Laikyk mano letiną. Suraskim didįjį riešutinį kiškį. Kas čia? Aš. O, čia tirštokas rūkas, ar ne? Tokio dar nesu matęs. Bent jau ne iš arti. Viskas atrodo kitaip. Ir taip tylu. Kaip mes pareisime namo, juk nieko nesimato. Negalim čia pasilikti per naktį. Nesijaudinkit, rūkas greitai išsisklaidys. Viskas bus gerai. Ilgai neužtruks. Užtruks tiek, kiek rudeninis lapelis nuplazdena ant žemės. Gal kiek ilgiau. Taip ilgai, kiek užtrunka, kol medžių ūgliukai pasirodo pavasarį? Tikrai netiek. Žinote ką? Laikas greičiau prabėgs, jei ką nors pažaisime. Ir ką žaisime? Per didelis rūkas, savo įprastų žaidimų negalime žaisti. Taip, slėpynės būtų labai lengvas tam, kuris slepiasi. Ir sunkios tam, kuris ieško. Tikra tiesa. O žaidimas mano akytės pastebi tikrai netinka. Juk nieko neįmanoma pastebėti. Žinau, galime žaisti, mano akytės nepastebi. Tokio žaidimo dar niekada nežaidžiau. Nes jį ką tik sugalvojau. Gerai, kaip jis žaidžiamas? Pasikeisdami sugalvosim ką nors, ko negalime matyti, bet žinom, kad rasim, kai rūkas įsisklaidys. Bus linksma. Pradėsiu. Mano akytės nepastebi kažko mėlyno. Ar tai dangus? Ne, Upė? ne. Mėlynas vabaliukas. O, dabar aš. Savo akytėmis nepastebiu kai ko oranžinio. Oranžinio? Jurkino? Ne. Klevo lapo? Ne. Uolos apaugusios oranžinėmis kerpėmis. O, gerai sugalvojai. Dabar aš. Mano akytės pastebi kai ką rudą. Rudą. Kažką riešutų spalvos. Kiškis! Atspėjot. Abu labai greitai supratote. Ei, šyla! Ir šviesėja. Rūkas kyla. Pažvelkit, matau bugienį. Aš už jos lipiausi, prieš minutę dar jo nemačiau. O ten uolos nuolauža apaugusi oranžinėmis kerpėmis. Valio! Štai ten vėl tupi mėlynas vabaliukas. Sveikas, mėlynasis vabaliuk. Tikiuosi, rūkas tavęs neišgąsdino. Patyrėme įdomų nuotykį. Bet dabar verčiau keliaukime namo, kol dar matom. Atskubu. Gerai. Palaukit. Kas nutiko? Pažiūrėkit. Saulė šviečia visomis vaivorykštės spalvomis. Tobulu lanku. Kaip gražu. Tikrai taip. Pats geriausias dalykas – leistis į nuotykį. Ieškai gervuogynų, o randi vaivorykštę. Niekada nežinai, ką nuostabaus pamatysi. Arba nepamatysi, kai rūkas tirštėja. Taigi, riešutiniai kiškiai ir laukinė pelytė parkeliavo namo, kol dar nesutemo. Po ilgos nuotykių dienos buvo pasiruošę miegoti.
Kažin ką šiąnakt sapnuosim. Sapnuosiu gražų vaivorykštės lanką. O aš sapnuosiu, kai bėgu per gėles. Gervuogės. Man atrodo, laukinė pelytė jau sapnuoja. Spėk, kaip stipriai tave myliu. Taip stipriai, kaip ir aukštąją pievą. Taip stipriai, kaip man patinka ryte išvysti mėlyną dangų, žalią žolytę ir visas rudeninių gėlių spalvas, kai pakyla rūkas. O, juk galėjau atspėti, nes būtent taip stipriai ir aš tave myliu. Tekstą vertė Laura Tamulevičiūtė, redagavo Eglė Dominienė, skaitė Sergejus Ivanovas ir Marija Korenkaitė, garso režisierius Julius Palavinskas, įgarsinta LRT.